Labadiena, esame mokytojo televizijoje, kuri yra ugdymo plėtotės centre. Mes svečiuojamės iš Nacionalinės mokyklų vertinimo agentūros ir pradedame trijų laidų ciklą apie mokyklos veiklos kokybės įsivertinimą. Šiandien yra pirmoji laida apie tai, kokia yra įsivertinimo prasmė, tobulinimo dalykai. Ir aš esu Laima Gudaitė iš Nacionalinės mokyklų vertinimo agentūros, mokyklų veiklos kokybės įsivertinimo skyriaus vedėja. Kartu su manimi yra Molėtų rajono Giedraičių Antano Jaruševičiaus gimnazijos komanda, vadybinė komanda, direktorė Vilė Petkūnienė, pavaduotoja Dalia Černiauskienė ir mokytoja Irina Žiupkienė. Labadiena. Malonu pristatyti komandą iš gimnazijos, kuri šį vardą neseniai yra įgyjusi, dar šiais metais pavasario. Bet be viso to, Giedraičių gimnazija yra mums labai pažįstama dėl to, kad tai yra iš tikrųjų labai didelę patirtį turinti mokykla įsivertinime arba anksčiau vadintame vidaus audite. Jeigu prisimena žiūrovai, buvo tokia mėlynoji, kaip mes vadiname, vidaus audito knyga, tai Molėtų patirtis, ir Vilė Petkūnienė yra viena iš autorių. Norėčiau pasakyti, kad šią komandą vienyje tai, kad visos jos yra įsivertinimo konsultantės. Jos taip pat moko Lietuvos mokyklas ir yra pravedę ne vieną seminarą apie tai, kaip įsivertinti veiklą, kaip optimaliai veiksmingai tai padaryti, rezultatyviai, kaip naudoti duomenis, kaip dirbti su IKES online sistema. Šiandien mes kalbėsime apie įsivertinimo reikalingumą, kalbėsime apie atnaujintus įsivertinimo rodiklius. Beje, direktorė Vilė Petkūnienė yra atnaujintų įsivertinimo rodiklių grupės darbo grupės narė, puikiai žinanti visą jų atsiradimo procesą. Bet pirmiausia, pradėsime kalbą apie gerą mokyklą ir geros mokyklos koncepcijos atsiradimą, nes geros mokyklos koncepcija buvo pagrindas tam, kad reikėtų peržiūrėti atnaujintus rodiklius. Mūsų pašnekovai, žiūrovai prisijungė prie tiesioginės laidos, kviečiami po ekranu esančiame laukelį įrašyti savo vardą arba pasivadinti, nebūtinai savo tikrąjį vardą, ir patvirtinti esančiame laukelyje patvirtinimą, kad galėtumėte parašyti klausimus į laidą, į kuriuos mes tenksimės atsakyti. Laida dėl to taptų įdomesnė. Maždaug 20 minučių skirsime tam, kad galėtumėme trumpai prisiminti geros mokyklos koncepciją. Manau, kad daugelis iš jūsų prisijungusių apie ją jau yra girdėję, žino skaitę. Apie 45 minutės mes atiduosime mokyklos patirčiai ir atnaujintų rodiklių paaiškinimui. Na ir 15 minučių liks jūsų klausimams, kuriuos tenksimės kiek įmanoma aiškiau, paprasčiau, suprantamiau atsakyti. Taigi, dabar pradėsime apie tai, kas ta gera mokykla. Gera mokykla, ir matote, kad mes ją labai dažnai naudojame per įvairius seminarus. Mūsų buvęs direktorius išmaniai sukomponavo geros mokyklos sampratą labai paprastai per įvairius šriftus, kaip matote, ir spalvas. Todėl, kad ir švietimo bendruomenė, ir tėveliai, ir mokiniai, ir visuomenė labai įvairiai supranta gerą mokyklą, ir jo samprata labai greitai keičiasi, pasikeičiant mūsų laikui, mūsų situacijai, o tas laikas taip greitai keičiasi, kad mes vis spėjame. Ir kai mes kalbam apie gerą mokyklą, tai nežinau, ar įsivaizduojame, pavyzdžiui, tokias įkvepiančias erdves, kurios yra universalios, jaukios, labai greitai ir lengvai transformuojamos, ir mokiniai, Z kartos mokiniai, joje jaučiasi kaip namuose, nes laikas atneša mums būtent pirmiausia tuos apčiuopiamus pokyčius, kurie iš karto pasako, kaip atrodo mokykla ir kas tai yra gera. Na, tarkime, mokyklos erdvės
arba kitos erdvės, sakykime, Google kompanijos erdvės, jos panašėja. Ir mes jau nebematome iš praeito amžiaus pradžios, tuose vizijose, ateities vizijose, netgi labai netolimos ateities vizijose, tų mokyklų, prie kurių mes esame įpratę. Mokyklų, kur trys eilės suolų, juoda lenta, o štai naujosios technologijos ir nauja samprata mums atneša naujų galvojimų apie mokyklą. Ir jos yra ne tik vizijose, bet yra ir realiame gyvenime. Tiesa, šita nuotrauka nėra iš Lietuvos dėja, tačiau pasižiūrėjai tokios mokyklos aplinką ir mokinių mokymasi, mes galime įsivaizduoti, netolimoje ateityje galbūt atrodys ir mūsų mokyklos. Na ir sakykime, mokyklos koridorius galbūt bus toks, kai mokiniai kartu dviese mokosi prie lentos ir grįžę į klasę gali mokytojui pasakyti savo darbo rezultatą, atsiskaityti. Na arba visai ne mokykloje vykstančios pamokos, tai atpažįstate tikriausiai dalykus, o galbūt ir jų nelabai ir atpažįstame, nes integracijos dalykai šiuose mokyklose, mokyklose be sienų, labai ryškiai gali būti matomi. Tai kai kalbam apie gerą mokyklą, tai tikrai kalbam ne tik tai apie pastatą, nors labai dažnai mums pirmiausia iškyla, na tas, kaip ir minėjau, vizualus vaizdas. Geros mokyklos požymiai gali būti labai įvairūs. Na štai visas spektras įvairiausių požymių, kurie sako, kas yra gera mokykla. Ir tai, kaip žmonės jį supranta. Na, pavyzdžiui, mokinys yra aktyvus ugdymo proceso veikėjas. Arba įvairios kūrybiškai organizuojamos pamokos. Arba įsivertinimas ir grįžtamasis ryšys geroj mokykloj. Arba mokyklos strategija kartu kuria mokytojai, tėvai, bendruomenė. Arba gerbiama pasaulėžiūrų įvairovė. Ir taip toliau ir panašiai. Taigi, tų sampratų yra pakankamai daug, bet kai kalbame apie koncepciją, vertėtų jas kažkokiu būdu sutvarkyti. Rengusi koncepciją darbo grupė, galvojo apie tai, kokiu pagrindu tai padaryti, atliko tam tikrą studiją, išanalizavusi ir pasaulinę praktiką, ir mūsų Lietuvos geros mokyklos požymius įvairiuose dokumentuose, tautinės mokyklos koncepcijoje atnaujintose, tai yra bendruosiuose programuose, rodikliuose įsivertinimo. Ir peržvelgusi futuristinį požiūrį į mokyklą, ką kalba mokslininkai, galvodami apie ateities mokyklą, ir bandė suvienyti tos geros mokyklos požymius pagal tam tikrą logiką. Ta logika dėliojo grupė lyg ir ant dviejų ašių, išskirdama ugdymo procesą mokykloje ir mokyklos valdymo ideologiją. Na, jeigu žiūrėtumėme į tą pirmąją dedamąją ugdymo procesą, tai vienoje pusėje būtų tokia ugdymo turinio kryptis tradicinė, žinias suteikianti, kognityvinius gebėjimus ugdyti, ugdanti kontroliuojamoje aplinkoje veikianti mokykla. O kitoje pusėje būtų, kitoje tiesės karpoje, besikeičianti mokinių ir visuomenės poreikius atliepianti, besimokanti mokykla, lanksti mokykla. O kita dedamoji būtų mokyklos valdymo ideologija, vadybiniai dalykai. Tai irgi lygiai taip pat ant tos dedamosios vienoje pusėje būtų, sakykime, veikla mokykloje reglamentuojama, vykdoma nuolatinė mokyklos veiklos kontrolė, sekama mokykla, galima taip pasakyti. O kitoje pusėje besimokanti mokykla, nuolat besistengianti gerai daryti ir dar geriau daryti tuos procesus, kurie veda į gerą rezultatą. Ir sudėję tokią matricą, koncepcijos kūrėjai rado tam tikrą poslinkį į gerą mokyklą, kaip besimokančią ir mokymosi paradigmoje veikiančią mokyklą. Tuomet, rengdami studiją, mokslininkai atliko tyrimą, paklausė mūsų švietimiečių, o kaip jie mano, link kokios mokyklos reikėtų keliauti. Štai šitoje diagramoje jūs matote
kad ta tamsiai raudonoji spalva sako, mūsų respondentai sako, kad mokykla turėtų būti kokia savarankiška, kompleksiškas ugdymas ir didžioji dalis sako, kad atgyvena yra labai aiškiai reglamentuota, tik kognityvinius gebėjimus, tik kognityvinius gebėjimus orientuota, į žinias orientuota mokykla. Kalbant apie tai, toliau sekė tam tikri darbai, kuriant pačią koncepciją. Vis tik tai mokykloje svarbiausia yra tai, dėl ko jinai yra skirta, jos paskirtis arba jos misija, tai kas svarbiausia. Jeigu kalbėsime iš tos griežtosios pozicijos, tradicinės pozicijos, mes labai greitai įpratę pasakyti, kad svarbiausia rezultatas. Ir čia atsiranda toksai elementas, sakom rezultatas, galvoje turime egzaminą. Sakom rezultatas, galvoje turime pažymį. Tačiau kūrėjai koncepcijos rezultatą vaizdavosi šiek tiek kitokį. Jis susideda iš dviejų dalių. Iš mokinių patirčių, kurios įgytos mokykloje procese, ir ugdymo rezultatų, kurie yra trejopi. Ir tik tai vienas sandas iš jų yra patys mokymosi pasiekimai. Tai yra vėlgi tos bendrosios kompetencijos ir dalykinės kompetencijos pagal ugdymo programas. Pirmoji vietoje jie paliko asmenybės brandą. Vaikas auga mokykloje, auga kasdien, ne kartą per trimestrą ir ne kartą per metus. Auga kasdien ir mes tą jo augimą einame kartu su jo augimu. Savivoka, savivertė, vertybinė orientacija, gyvenimo būdas sudaro tos asmenybės brandos aspektus. Na, o tam, kad matytumėme jo augimą, yra mokymosi pažanga. Per tam tikrą laiką pasiektas lygis, atsižvelgiant į programuose numatytus reikalavimus, bet taip pat ir mokymosi startą, su kokiam patirtimis mokinys vaikas pradeda tą mokymąsi. Na ir asmeninės raidos galimybės, kiek pajėgumų, kiek galimybių vaikas turi. Tarp ugdymo rezultatų, kurie dar kartą pabrėžiu, yra trejopi, turėtų būti lygsvara, svarstyklės, kad ugdymo rezultatai visi trys nebūtų pasiekti kažkieno tai sąskaita. Tai yra gyvenimo mokykloje sąskaita, kaip vaikas jaučiasi, kaip jisai bendruomeniškas, kaip savivaldus, kokius įvykius ir nuotykius jis patiria mokykloje, dalyvaudamas projektuose, akcijose, žygiuose, ekskursijose, talkose, pramogose, kitokiuose renginiuose, kurie ko gero labai stiprią įtaką turi mokinio brandai, vystymuisi. Ir žinoma, pats ugdymas ir mokymasis, kas vyksta jau tiesiogiai formalizuotame ugdyme, pamokoje, neformaliame švietime, kaip tai suvienyti ir kaip išlaikyti pusiausvyrą, kad tas rezultatas būtų abipusis. Mokyklos misijai paremti, pastiprinti, pamatą padėti yra reikalingi ir kiti dalykai. Todėl prie tam tikrų geros mokyklos ryčių, kaip asmenybės augimas, mano ką tik tai aptartas, saviraiškos dalyvavimas mokyklos gyvenime, dialogiškas ir tyrinėjantis ugdymasis ir mokymasis susijęs su pačiais mokiniais ir mokymosi paradigma, yra ir kitos rytis, pavyzdžiui, paremintis mokymasi, ugdymas ir mokymas, tikslingas, įvairus įvairiems, lankstus, partneriškas, kai mokytojas yra mokinio mokymosi partneris, kai šitą paremintį mokymasi, ugdymą ir mokymą organizuoja, palydi darbuotojai, asmenybės. Ir ta asmenybių įvairovė yra atskleidžiama per tų asmenybių nuostatų pozityvumą, jų profesionalumą, jų asmeninį tobulėjimą, ne tik profesinį, bet ir asmeninį, per subalansuotą kolektyvą ir amžiaus, ir lyties požiūrių, kad mokiniai iš tikrųjų patirtų, jog mokyklos nėra vien tik tai moteriški kolektyvai ir pagyvenusios arba garbaus amžiaus moteris.
kai mokymasi palydė visi besimokantis. Ir va čia ypatingai svarbis sritis geros mokyklos, kai mokymasis su kitais ir iš kitų, ir kai mokosi ne tik mokiniai vieni iš kitų, kaip matėme viename iš paveikslų koridorė, bet kai mokytojai mokosi iš savo mokinių, kai jie mokosi sutelktai ir ne tik tai dalykinių kompetencijų, bet ir bendrųjų kompetencijų, o mokytojai mokosi vieni iš kitų profesionalumo, gebėjimo dirbti kartu komandoje ir kartu su vaikais, kai jie atlieka tą tikrą grįžtamąjį ryšį, refleksiją apie savo darbo kokybę, kai organizacija atvira ir pasisako apie tai, ką ir kaip jie mokosi. Na ir besimokančią bendruomenę stiprina lyderystė ir įgalinanti vadybą, kur iš tikrųjų kiekvienas gali būti lyderiu, tai yra pasidalintoji lyderystė, kai yra veiksmingas administravimas, kuris ir įgalina tą pasidalintą lyderystę, kai yra kūrybiškumas ir kur yra valia veikti. Na, viena iš svarbesnių sričių, jau jūsų pamatyta pirmose skaidrėse, yra dinamiška ir atvira ugdymo aplinka. Klasės be sienų, mokymas stimuliuojanti aplinka, kai mokiniai patys kūrėsi greitai čia pat klasėje savo mokymosi aplinką, kur jų indėlis aiškiai matosi ir neišvengiamai virtuali, bet saugi ir atsakinga aplinka. Na, o žinoma, tokią mokyklą palaiko, stiprina, padeda įsipareigojusi vietos bendruomenė ir be abejo jos savininkas, steigėjas, kuris ir strateguoja, ir drąsina, ir remia, ir pasitiki tokią mokyklą. Tai peržiūrėtos greitai tos rytis mums leidžia padaryti tokią matricą geros mokyklos, kuriai galima duoti ir pavadinimą prasmės, atradimų, mokymosi sėkmės siekianti, bendruomenės susitarimai savo veiklą grindžianti mokykla, kurios svarbiausias tikslas yra jos misija ir misija įgyvendinimo, misija lemiantis veiksniai, ką tik tai aptarti prieš tai. Ir man atrodo, kad na, vienas iš svarbiausių šios schemos elementų yra tos svarstyklės. Nepertempiant, žinant mokinio gebėjimus, bet kartu ir nepaliekant, ne, jos turi būti subalansuotos lygsvaroje. Taigi geros mokyklos koncepcija turėtų būti toks skėtinis dokumentas. Iš šios koncepcijos teiginius turėtų būti atsižvelgiama, kuriant kitus išvestinius dokumentus tiek nacionalinius lygmenių, tiek regioninių, rajono, tiek mokyklinių. Ir kai buvo peržiūrėta vat, jums jau matyta schema, tai tada pamatyta, kad galima geros mokyklos koncepcijos dalykus sudėti į dar tokius smulkesnius rodiklius, nes geros mokyklos koncepcija yra mokyklų veiklos kokybės vertinimo modelio, skatinančio mokyklų tobulinimą, pertvarkos pagrindas, kodėl mes galvojome apie dabar esančių rodiklių pertvarkymą. Na, kadangi turime ekspertę šios darbo grupės, Vilę Petkūnienę, tai Vilė, kaip jį čia darbavosi ta darbo grupė, sukurta prie Nacionalinės mokyklų vertinimo agentūros ir ką nudirbo gero? Ačiū Laima už tai, kad pristatėte geros mokyklos koncepciją. Manau, kad mūsų darbo grupė, kurioje aš buvau vienintelė praktikė, turėjo labai gerą dokumentą, kurio pagrindu kūrė atnaujintus veiklos rodiklius. Dėliojo į sritis, dėliojo į temas, į rodiklius. Ir iš tikrųjų, nes praktiškai kiekviena mokykloje dabar dirbančiam mokytojui, ypač ir vadovui, kyla klausimai, tai kasgi yra šiandien gera mokykla? Ar mano mokykla yra gera? Kaip aš galėčiau dar pagerinti savo mokyklą? Kasgi mums yra ta kokybė? Ir manau, kad darbo grupės sukurti nauji bendro ugdymo mokyklos veiklos kokybės įsivertinimo rodikliai, ar kitaip tariant įsivertinimo modelis, padeda atsakyti šitos klausimus. Tiesiog belieka peržvelgti ir pasakyti, kur konkrečiai esame
kiekviena mokykla ir labai aiškios gairės, nusakančios, ką reikėtų daryti. Mato modelį sudaro 4 rytis, jų sumažėjo. Ir manau, mums mokykloje gyvenantiems žmonėms labai turėtų patikti. Taip gražiai viskas susiglaudino. 4 rytis, jos labai gražiai suvedžiotos rodiklėmis, tai yra priežastiniai ryšiai, kurie sako, kuris rytis, kurią įtakoja, kaip veikia ir kur veda. Matom, nėra srities mokyklos kultūra, ji pasislėpusi, ji telpa į visas pašitas 3 sritis ir tie požymiai aiškiai detaliuosiuose rodiklių aprašymuose ir atsispindi. Aš čia galėčiau truputėlį pakomentuoti, kodėl taip atsitiko darbo grupėje, kad lyg ir viena iš tokių svarbesnių sričių mokyklos kultūra, kur yra etosas, kur yra apskritai tai, kuo gyvas organizmas yra organizacijos, lyg ir nunyko. Bet mokyklos kultūra nėra kaip atskiras elementas. Ir išorinio vertinimo metu irgi buvo pakankamai sudėtinga pamatyti, kaip mokyklos kultūra integruojasi į visą organizmą. Kiek ji turi tam tikros įtakos, todėl įsivertinimo rodiklių atnaujinimo grupė pamanė ir įrodė, argumentavo, kad kultūros elementai yra visose kitose srityse, sustiprino tas sritis. Tai tokiu būdu jinai neeliminavosi iš rodiklių, bet tiesiog pastiprino kitas sritis. Ir mokyklos kultūra turi įtaką rezultatams. Tai. Manau, mūsų minėtėms visada nepamirškime 3 sandai ir svarstyklės. Taip. Taip. Pats modelis yra dar detalizuojamas ir skaidrėje matot, kad iš 4 temos jos yra dar detalizuojamos, 4 rytis detalizuojamos į mažesnės dalis, mums jau žinomas, atpažįstamas iš ankstesniųjų metodikų temas. O dabar norėčiau dar pakomentuoti, kaip atrodo rodiklių sandara. Ko gero, žiūrovai matot naujus dalykus, sritis, tema, rodiklis atpažįstama, bet yra raktiniai žodžiai. Tai tema jau mums suprantama, jinai nusako mokyklos veiklos kryptį. Rodiklis tai yra matmuo, kuriuo mes pamatuojam mokyklos veiklos rezultatą. O raktinis žodis labai gražiai atskleidžia dabar kokybės kriterijų. Nes iš tikrųjų detaliajame rodiklio paaiškinime yra viskas aprašyta. Jis būtų ta siekiamybė kokybės, kuri anksčiau buvo įvardinama 4 mokyklos įsivertinimo lygiu. Pereiname prie pirmosios ryties rezultatų. Na, kaip gražiai Laimutė sakė, kad vis dėlto mokykla nori matyti rezultatą, tai ugdymo rezultatai yra viena iš svarbiausių mokyklos veiklos kokybės požymių, bet vertinant šią sritį vis dėlto siekiama išsiaiškinti, ko pasiekiama ugdant kiekvieną mokinį ir kokie yra vis dėlto mokyklos veiklos rezultatai. Šiuo atveju yra labai svarbu suprasti būtent kaitą mokinio ir mokyklos pažangos. Rezultatus sudaro, kaip jūs gražiai minėjote, viena tema asmenybės branda, rodiklis asmenybės tapsmas. Ko gero, daugeliui tai yra kaip ir naujiena, nors tuose metodikuose buvo kalbama apie asmeninę ir socialinę vaiko brandą, bet vertinimo grupė ilgai diskutavo ir nori matyti vaiką ne tik su aukštais akademiniais rodikliais, bet vaiką, kuris mokykloje tampa asmenybę, susivokiusią ir turinčią labai aiškias aspiracijas, aukštus savo gyvenimo siekius, nes raktiniai žodžiai apie tą ir kalba,
kad jis yra socialiai asmenybė, kad vaikas mokykloje būdamas planuoja savo gyvenimą ir grįždama dar apie savivoką ir aspiracijas, norėčiau paaiškinti tą savoką, kad mokiniai supranta savo asmenybės unikalumą, kad jie nėra niveliuojami, kad jis žino kiekvienas savo polinkius ir gabumus, geba įsivertinti savo kompetencijas, supranta žinių ir mokymosi vertę ir turi tolesnio mokymosi siekių ir planų. Čia labai yra svarbu, kad mokinys pasitikėtų savo jėgomis, kad nebijotų iššūkių, kad juos priimtų ne kaip kažkokius sunkumus, kuriuos reikia įveikti, bet kaip naujas mokymos ir veiklos galimybės, kad jie būtų labai na, sveikai, ambicingi, atkaklūs siekdami savo mokymosi rezultatų. Bet Vilija, aš norėjau dar paklausti apie tą savivoką ir aspiracijas. Na štai mes sugrįžkime tą skaidrę. Mes matome tokius labai gerus, teisingus, gražius, apvalius žodžius. Kaip mokyklai žinoti, kiek daug ar mažai, arba kaip mokiniai na, vat, suvokia savo asmenybės unikalumą, arba žino, arba supranta žinių vertę, arba iš kur žinoti, kiek daug, arba kaip mokiniai pasitiki savo jėgomis. Yra ambicingi, sveikai ir atkaklus ir panašiai. Labai paprastai, praktiškai. Pamokos metu mokytojas, įtraukdamas vaikus į pamokos tikslo formulavimą, jau iš kiekvieno vaiko išgirsta, ko jis šioje pamokoje išmoks, ko jis siekia. Ar todėl sėdi, kad tik reikia sėdėti toje pamokoje? Taip, be abejo, mokytojai pažįsta savo vaikus. Mokytojai... Mes galim tai pastebėti stebėjimo būdu. Taip, stebėjimo būdu. Ir pamokos eigoje tu matai, kaip vaikas gavęs naują užduotį ir kiek ilgai ir trumpai jis žiūri į ją. Ir čia ko gero ne tik pamokos, bet tai yra formaliųjų užsiemimų metu, bet ir neformaliųjų, ypatingai gyvenime mokykloje, tuose pačiuose žygiuose, ekskursijuose, renginiuose. Pagaliau mokinys gali ir pasisakyti apie tai, kaip jis vertina save, klausiant, diskutuojant ir nustatyti, kaipgi kokie mūsų mokiniai yra ir kiek jie tų pasitikėjimo savo jėgomis turi ir kiek jų dar vertėtų ugdyti. Dalyvaujant kitose visose veiklose arba konkursuose, sakykime, vaiko nereikia raginti, jis sako, aš galiu ir mes džiaugiamės tuo, kad vaikas dalyvauja. Tose veiklose. Tai tos aspiracijos mokykloje turėtų būti stiprinamos, nes nu, ne kiekvienas vaikas kartais na, vertina save taip, kaip turėtų vertinti. Na, o kita vertus, tą pasitikėjimą savo jėgomis demonstruoja nebūtinai jo tas išorinis aktyvumas, nes čia labai priklauso ir nuo temperamento, nuo charakterio, tai irgi mokytojams nereikėtų perspausti, kad jau jeigu jisai ne visada ten kelia ranką, tai nereiškia, kad jis nepasitikė arba yra labai jau toksai, na, nenorintis nieko, neturintis gebėjimų ir panašiai, atpažįstant jo charakterį, mokymosi stilių, būdą, netgi socialinės situacijas jo šeimoje, aplinkoje, mes vis tiek galime išvelgti ir pamatyti, taigi labai sustiprėja tas mokytojo stebėtojo. Stebėti ir pastiprinti. Ir va tas pastiprinimas, jis, todėl kai mes sakome įsivertinimas, tai turi mintį tobulinimą, ir sakom tobulinimas turi mintį įsivertinimą. Ir va štai šitame pastiprinime jau ir vyksta mokyklos įsivertinimas. Tai nėra atskirų dokumentų krūva, kai gauni ir ten juos žiūri, ką jie tau sako. Kiekvienas mokytojas tą fiksuoja jau. Jis vertina. Ir įsivertina. Žodžiu, tam tikra mokytojų nuostatų, mokytojų profesionalumo pozicija ir jo reflektyvus požiūris į savo profesiją jau yra dalis įsivertinimo procesų taip, mokykloje. Taip. Šitas rytis sudaro dar kitą temą – pasiekimai ir pažanga. Tai kalbėjom, kad na, mokykla vis tiek turi duoti rezultatą, turi rodyti pasiekimus. Ir tie pasiekimai yra skaidomi dar į rodiklius – mokinio pasiekimus ir mokyklos pasiekimus. Ir pasižiūrėkime, kokie tie raktiniai žodžiai ateina į atnaujintus mokyklos veiklos kokybės įsivertinimo rodiklius.
optimalumas, visybiškumas, pasiekimo asmeniškumas, pažangos pastovumas. Ir ko gero, čia labai svarbu, pažįstant vaiko galias, vesti jį pažangos keliu. Mhm. Tikrai kiekvienas vaikas turi teisę mokytis pagal savo stilių, pagal savo tempą, pagal savo galias, pagal savo gebėjimus. Bet labai svarbu, kad jis nuolat ir nuosekliai išmoktų naujų, sudėtingesnių dalykų, įgytų vis naujų gebėjimų. Ir tas pažangos tempas, na, turėtų būti tinkamas kiekvieno vaiko galiu. O ne, vienam, jeigu bus per lėtas, neauks vaikas. Jeigu bus per greitas, tas vaikas atsiliks, nes jį sekins tas mokymosi tempas. Ir dar kas svarbu, pažanga turi būti atpažįstama. Jinai turi būti rodoma. Ji turi būti matoma mokiniui pačiam. Jis turėtų atpažinti savo pasiekimus ir juos palyginti su ankstesniais. Ir kas visai darbo grupiai buvo labai svarbu pabrėžti, kad mokymasis, augimas, pažangos matymas vaikui turi teikti džiaugsmą. Kad mokykla neturi būti kažkokių tai sunkumų įveikimo vieta. Kad tai, ką jis daro, jam turėtų būti prasminga. Atrasti prasmės. Čia tas pirmasis žodis, kuris pabruktas, kiekvienas mokinys. Ar jūs savo gimnazijoje nedarėte tokio eksperimento, nepaklausėte mokytojų, kiek mokinių mokai, kiekvienas iš jų, susiskaičiuoti? Tas labai geras lakmuso popierėlis yra tam, kad na, galėtum suprasti, jog tu dirbi ne su klase, ne su grupe, ne su kažkokiu tai apibendrintu vienetu, bet su kiekvienu mokiniu. Ir tada mokytojams čia darosi labai didelis iššūkis. Vienoje gimnazijoje yra susiskaičiavę muzikos mokytojas, ilgoje gimnazijoje moko virš 500 mokinių. Ir tada, kai jis pasižiūri į tą žodį kiekvienas, tai iš tikrųjų iššūkis, o kaip dabar pamatyti kiekvieną, nustatyti pažangos tempą, kad jis atpažintų savo pažangą, tarkim, iš to paties dalyko, apie kurį minėjau, ir tą džiaugsmą pamatytų. Ar jūsų gimnazija nepasitelkė pačius mokinius, kad jie tai galėtų na, fiksuoti mokytojo padidami, atpažinti, reflektuoti savo mokymas tokiu būdu? Iš tikrųjų, kalbėsiu vėliau apie tai. Vėliau apie tai papasakosiu. Žinoma, tikrai papasakosiu. Tas iššūkis iš mūsų didelis. Mokykla yra nedidelė ir mes džiaugiamės, kad esame ilgoji gimnazija. Mes labai pažįstam savo vaikus ir kai ateina į penktą klasę ketvirtokas, tai mes esame išanalizavę standartizuotų testų rezultatus, sakykime. Jie yra rašę rašinėlį apie savo buvimą mokykloje ir mokymąsi. Mes ten surandam labai daug informacijos. Ir kalbėdami apie kiekvieną vaiką, galbūt net ir sugaištam laiko daug, bet džiaugiamės, kad dalyko mokytojai tada jį supranta. Šitas dirba greitai, šitas gali padėti kitam ir šitas gali talkinti mokytojai. Šiemet mes turim jungtinį komplektą, 5-6 klasę. Pasirodo, anglų kalbos mokytojai penktokai talkina ir padeda mokantį šeštokus. Penktokai moko šeštokus. Tai iš geros mokyklos koncepcijos, kai amžius ir sakykim, ir ūkdymo turinio dalykai nėra riba. Nėra riba. Keliaujam į mokyklos pasiekimus ir pažangą. Pama, kur mokyklos nori ir turėtų įgaliai pareigotos valstybinės švietimo strategijos vieno iš rodiklių, pasisakyti apie savo pažangą garsiai, gražiai, aiškiai, tą tiesą sakant ir daro, bet kaip čia su rodiklis? Daro mokyklose, tikriausiai kiekvienai mokyklai yra svarbu fiksuoti ir matyti savo mokyklos pažangą. Tie raktiniai žodžiai, rezultatyvumas, aš dėčiau lygybę ženklą su efektyvumu, nes iš tikrųjų kiekviena mokykla turėtų dirbti efektyviai pagal savo kontekstą. Pabrėžiamas stebėsenos sistemingumas ir pažangos pagristumas. Kalbam apie tą pažangos pagristumą, nes iš tikrųjų jūs visada mokėt mus
Ir mes klausėm savęs, o iš ko mes matom, kad padarėm pažangą? Mm. Nes ją reikia pagrįsti. Tai detalusis rodiklio aprašymas būtent ir kalba apie tai, kad mokytojai turi būti valdę įvairias vertinimo strategijas ir būdus, kurios būtent naudoja kiekvieno mokinio išgalių gilesniam pažinimui ir mokymo proceso bei pažangos stebėjimui ir įvertinimui. Ir savalaikę mokinio mokymosi sunkumų diagnozavimui, kas yra labai svarbu. Na, o tada savaime aišku jau surinkta medžiaga turėtų būti labai konkreti, labai reali ir remiantis jai keliami ūkdymo kokybės uždaviniai. Ir tada koreguoji mokyklos ūkdymo turinį, renki mokymo priemonės, metodus, planuoji kartu su mokytojais, vieniems iš kitų drauge. Apie tai Irina kalbės, kad mokykloje yra ta gera praktika, į kurią ko gero ėjom labai sunkiai, bet atėjom. Žodžiu, nežadate lengvo kelio, o taip norėtųsi mums visiems greitai ir lengvai. Taip. Nežadat? Ne, tikrai nėra lengvo kelio. Bet to kelio sunkumas teikia labai didelius malonumus, kai gauni rezultatą. Tai apkalbėjom mes pirmosios ryties kaip ir turinį, einam prie antros ryties, ugdymas arba ugdymasis, kas labai svarbu, ir mokinių patirtys, atėjusios iš gerosios mokyklos, kur kalbam apie ką? Du ugdymo proceso aspektus – formalųjį ugdymą ir visos mokyklos gyvenimą, vaiko gyvenimą mokykloje, kas ko gero mums dar yra kaip ir nauja, nes pamokas mes jau kaip ir suprantam, o kas vyksta uždarius kabineto duris, pertraukų metu, atrodo vaikas ir dingsta, jau nebegyvena. Ir šitoje srityje siekiama įsivertinti, kaip planuojamas ir organizuojamas ugdymas ir kągi mokiniai mokykloje patiria, kokios tos patirtys, kur geroji mokykla kalba apie geras patirtys, o ne skaudžias. Skaidrės kalba apie tai, kad ugdymosi ir mokinių patirtys yra irgi detalizuojamos į keturias temas. Kai kurias žiūrovai jau tikrai atpažįsta, ugdymo planavimas atėjusios iš ankstesnių metodikų, arba, sakykime, vertinimas ugdant. Labai trumpai galiu pasakyti, kad detaliajame rodiklio aprašyme atpažinsit daugelį dalykų, bet atsiras ir nauji. Sakykime, kalbant apie ugdymo tikslus, labai svarbu, kad juos pagristumėm, kad neperintumėm strateginių tikslų nacionalinių ir persikeltumėm į savo mažos mokyklėlės. Tiesmukiškai. Visiškai neatsižvelgiant į kontekstą. Na, pažiūrėję į rodiklį 212, kur ugdymo planai ir tvarkarašiai, sakytume, to kas čia? Tradicinėje klasikinėje mokykloje jie buvo, yra ir bus, bet tie tvarkaraščiai turėtų būti be galo lankstus. Nesikabinkime prie 45 minučių, galvokime apie integruotas dienas, integruotas veiklas kitose mokyklos aplinkose ir tada savaime tie tvarkaraščiai turi keistis. Čia ir dabar, tuo metu. Bet, Vilė, bet čia taip sunku. Mažose kaimo mokyklėlėse, kur yra atvažiuojančių mokytojų, antraeilininkų, mokinių nedaug, jūsų gimnazija, o paskui ten tie 11-okai, 12-okai ir jų pasirinkimas. Kaip čia jūs išsiviniojat? Dalia, jį puikiai daro tas tvarkaraščius. Turėkite mintį. Gal jau dabar pasakyti tiesiog. Viskas įmanoma. Va. Kai nori. Kai nori, viskas, sako, įmanoma. Tikrai, mokytojai geranoriškai susitarė, tikrai. Vienas pamokas pakeičiam kitomis pamokomis ir, kaip čia pasakyti, iš komforto zonos reikia išėti. Va, ir vėl nieko gero čia mums nežadu. reikia išėti. Taip, atpažįstama ta aplinka, jinai tokia yra saugi,
kad atrodo, na, kam čia to reikia. Mm-hmm. O pereitais metais tokio ne vieną dieną padaryti integruotą. Yeah. Ir kągi, pavyko, džiaugiamės, bet rinkomės gal 6 kartus. O prisimenat, Vilija, kad darbo grupė tvarkaraštis norėjo pakeisti kitokiu žodžiu? Veiklaraščiai. Veiklaraščiai, bet pagalvojom, kad švietimo bendruomeniai tai būtų toks netruputėlį šokas, ar ne? Ir liko mūsų tvarkaraščiai, kur nusako tvarką, kaip surašyta tvarka organizavom, bet ne veiklų surašymai. Na, bet gal ir veiklaraščiai galėtų orientuoti į tai, kad vis tik tai tam, kad vyktų veiklas, galima būtų galvoti ir apie tuos, kur reikia išeiti iš komforto taip, zonos. Taip. Vertinimą sugrant, ko gero, atpažinsite viską. Nemanau, kad reikėtų giliau gal sustoti, ar vertėtų pabrėžti tam tikrus dalykus. O kas nauja atsiranda? Mokymosi patirtys. Iš tikrųjų, iš geros mokyklos koncepcijos, tos mokymosi patirtys, ko gero, ir gazdina, ir traukia. Nes kai jis supranti, kad vaikas mokykloje gyvena ir tai, ką jis patiria, jam lieka, ir tai, kas, ką jis patiria, įformuoja ir keičia kaip asmenybė, tai tas rodiklis 2-3-1 mokymasis, ir kur kalba apie savivaldų mokymasi, labai yra svarbus. Bet čia dar yra labai svarbi ir kita dalis. Ugdymas mokyklos gyvenimu, kaip minėjau. Uždarius klasės duris, vaikas niekur nedingsta. Jis susitinka santykiai mokytojų, mokinių, bendra narystė, bendrakūra, visos veiklos ir įvykiai ir tie nuotykiai, juk augina vaiką ko gero labiau negu mūsų perteikiamos ar bandomos įpiršti kai kurios mokslo tiesos. Naujas žodis savivaldumas. Ką sako tas savivaldumas? Tikrai. Mokiniai geba kelti savo mokymosi tikslus. Man atrodo, kad mes darbo grupė čia sudėjome mokėjimo mokytis kompetencijos visus sandus. Ir nenorėčiau sustoti ir detalizuoti, bet tikrai vaikas turėtų mokykloje išmokti valdyti savo mokymosi, vadovauti savo mokymosi, kelti savo tikslus, planuoti veiklą, išvelgti sunkumus, pamatyti savo asmeninę pažangą, įrodyti net ją įvairiom formom, aišku, padedamas mokytojų. Naujas dalykas. Atsiradęs iš vis ankstesnėse metodikose, kurio nebuvo, ugdymo aplinkos. Bet mes turėjom išteklius, bet truputėlį kas jie, kita buvo. Taip, jie buvo daugiau gal materialieji, finansiniai dalykai. O čia? Kokių ir kodėl tai yra tokie? Taip, čia pabrėžiama būtent, kaip aplinkų kūrimas susijęs su ugdymu yra ir kiek patys proceso dalyviai įsitraukia į tų erdvių bendrakūrą. Ir naujas dalykas, gal ir nenaujas dalykas, būtent mokymasis be sienų ir mokymasis visą gyvenimą, tų nuostatų formavimas mokykloje. Aplinka sudaro 2 temos. Tai galinanti mokytis fizinė aplinka ir čia visai nesvarbu įranga, priemonės, pastatas, aplinka. Raktiniai žodžiai yra kiti, jie kalba apie šiuolaikiškumą, prasmingumą, panaudojimą ir būtent ergonomiškumą, kas ateina naują sąvoką. Kalbama apie sveiką buvimą mokykloje, sveika ir vaikui, sveika ir mokytojui, ir galimybė tas erdves pertvarkyti, funkcionales padaryti jas, kad galima šiuo metu dirbti ir individualiai, ir poroje, ir grupėje, vadinasi, baldai, tos zonos turi iš tikrųjų dalyvauti ugdymo procesui, o ne dėl to, kad, na, įrengta ir tiek. Vadinasi, perkant suolus, reikia galvoti ne apie pigiausią 2-vietį sunkų stalą,
bet apie palankų mokytis ir kurti aplinką baldą, kuris padėtų eiti link mokymosi paradigmos. Su sunkiai pakeliamu stalu mokymosi paradigmos nepasieksi. Ne, mokymosi paradigmos nebus ir mes džiaugiamės, kad mūsų mokykloje mes nebeturim dviviečių suolų, mes turim lengvus, labai pakeliamus, pastatomius ir mokytojai reikia, va štai šiuo metu. Jei reikia pabūti vienam vaikui, turim įrengę koridorių gale, tam tikras erdves, kada vaikas jau, sakykime, nori dirbti vienas. Jam irgi ten yra sėdėjimo vieta ir jis gali. Turim poilsio vietas įsirengę, minkštasuolius, vaikai pasigaminę stalą kuri, ir suolus, prie kurio labai mėgsta pabūti, nes ten išraižyta gražiais sakinukais ir mintimis, kurios net primena, ką jam reikėtų šiuo metu daryti mokykloje. Iš antrinių žaliavų vaikai gaminasi baldelius savo labai įdomiai ir išratingai. Ir jie tada saugo tą pagamintą baldą ir jie džiaugiasi, kada svečias praeidamas sako, o kas čia tą mintį išrašė ir koks Deividas eidamas sako, čia mano mintis. Tai virtualios aplinkos, nenauji dalykai mokykloje, bet prasminis žodis yra tikslingumas. Koks iš tikrųjų, na, tikslas, aš galvoju, prieš keletą metų buvo labai madinga naudoti IKT. Mokytojai bandė tai, kas yra vadovėlio paveikslėlį, perkelti į ekraną, į projektorių. Tai čia ir buvo supratimas, kad tai jau panaudota IKT. Bet ar iš tikrųjų mokytojai visi supranta, kiek tos komunikacinės technologijos reikalingos pamokoje, ką jos duoda, tuo labiau, kai dabar visi mūsų vaikai yra sulindę į tas virtualias aplinkas, kiek ten jie mokosi ir kiek jos yra saugios, kaip apsaugoti. Bet čia irgi sunkia užduotį duoda komanda ir kūrėjai rodiklių, todėl kad na, daugiausia mokyklose dirba ta karta, kuri neužaugo virtualiame pasaulyje ir ateina ta karta, kuri auga virtualiame pasaulyje ir va, susigaudyti vieniems su kitais šitoje vietoje yra labai sunku ir mokytojams čia didžiulis iššūkis taip pat. Bet mokytojas turi padėti vaikui, duodamas užduotį ieškoti virtualioje aplinkoje labai tikslingai. Ir ketvirtoji sritis, iš tikrųjų labai didelė, jinai atkeliausi iš ankstesnių metodikų lyderystė ir vadyba. Kas akcentuojamas srityje? Nuosekliai ir darniai veikia visa mokyklos bendruomenė. Visa mokyklos bendruomenė. Ne vadovai, ne pavaduotojai. Ir jie siekia būtent mokinių mokymosi pažangos ir asmenybės brandos. Skliaustuose yra parašyta aukties, darbo grupė labai norėjo, kad šitas žodis atsirastų. Jis yra geros mokyklos koncepcijoje. Jis yra labai teisingas, todėl kad galima būtų sakyti augimas, bet jis duoda, augimas yra baigtinis rezultatas. Taip. O ūktis, tai kaip ir minėjau, vaikas auga kasdien, bet ne kartą per savaitę. Tai va čia ir yra ta ūktis. Kai mes išleidžiame abiturientus, mes galim kalbėti apie asmenybės brandą. Bet kai mes dirbame su visais kitais, mes kalbam apie asmenybės augimą arba tapsmą. Taip, vertinama kaip mokyklos bendruomenėje susitarėma dėl veiklos perspektyvos, reiškia tos vizijos bendrumas, kokiomis nuostatomis grindžiama, bet kuri vykstanti veikla ir kaip siekiama asmeninio profesinio meistriškumo. Lyderystė sudaro irgi, kaip ir visas kitas sritis, atskiros temos ir akcentus čia reikėtų gal dėti ne į veiklos planavimo organizavimą, kas tai ko gero labai suprantama ir aišku, rodiklyje aprašyta, bet ko gero akcentus reikia dėti į asmeninį meistriškumą ir mokymas ir veikimą komandomis. Tai kalbam apie asmeninį meistriškumą, labai svarbu, kad mokytojas keltų savo, taip pat kaip ir vaikas kelia savo aukštus reikalavimus mokytojas, gal ne tik mokytojas, visa mokyklos bendruomenė, nes šiuo metu
Visa bendruomenė yra viena komanda. Turi būti viena komanda ir valytojos, ir sargas, ir mokyklos vadovas, ir mokytojas, ir bibliotekininkas. Tai mokytojas turi turėti gerą darbo viziją ir remtis savo veikloje kasdieninėje. Būtinai galvoti apie mokymosi kultūrą mokykloje, apie tai gal kalbės daugiau Irina. Ir manau, kad asmeninis meistriškumas tai yra jau nuostata. Na, bet vilio komanda neatsiras savaime. Reikia gerų vadų, lyderių, direktorius, jo komandos. Tai šitame ir rodikliuose ir srityje kalbama būtent, kad vadovas savo asmeniniu pavyzdžiu šitą rodo ir deklaruoja. Jis negali nusišalinti, kalbėti vieną, reikalauti iš kitų vieno, o iš savęs ne. Tai vadovas kaip vedlys. Čia panašiai kaip mokytojas pamokoja mokinį. Mokytojas irgi turi savo pavyzdžių moko mokinį ir mokiniai ne žodžių klauso, viskas o elgesi. Viskas labai daug priklauso, kaip ir nuo mokytojo pamokoje. Gerai, jūs pasakėte, Irina pradėjo kalbėti, tai jinai iš toliau tęs apie savo patirtis, ar ne? Tai iš tiesų pristatau dar kartą mūsų mokyklą. Ir mokyklos veiklos įsivertinimas ir kamgi jo iš tiesų reikia. Toks klausimas jau mūsų mokyklai neturėtų net tikriausiai kilti, nes mes įsivertinime esame jau 13 ko gero metus. Taip, daugiau. Gal ir daugiau, mes taip jau skaičiavome. O jis buvo 2002 metais. Tai va, 13. Tai iš tiesų atrodytų, kad mūsų mokykloje kaip ir viskas sukasi aplink tą įsivertinimą, nes mes įsivertiname, pamatome, ką reikia tobulinti, patobuliname, vėl įsivertiname, vėl ir taip ir sukamės ratu. Iš tikrųjų, mums įsivertinimas tai yra ir nuolatinis, ir nenutrūkstamas, ir sistemingas, ir refleksija paremtas dialogas. Visą laiką kalbamės, kaip jūs sakėt, vat, ir visa bendruomenė kalbasi kartu. Ir kalbasi ne šiaip su paplepėti. Tai kada jūs dirbate, jeigu visą laiką kalbatės? Bet tiesiog dirbame, spėjam dar ir dirbti, kartais dirbam. Nepasikalbėjus, neaišku, ką daryti, tiesa. Taip, nes nežinosime. Mes nusprendžiam, kad eisim dirbti, o paskui staiga vėl reikia susirinkti, pasikalbėti, o tai kągi dabar daryti. Tiesa. Tai va, iš tiesų, tuose mūsų pokalbiuose atsiranda ta kokybė, nes pačioj įsivertinimo pradžioj, na, kilo klausimas, o kasgi ta kokybė, kaipgi žinoti, kada mes jau pasiekėm tą kokybę, kada mes jos nepasiekėm. Tai va, tam reikia kalbėti, susitarti. Ir į tą susitarimą mes iš tiesų įtraukėm visą bendruomenę. Jau Vilė minėjo, kad bendruomenė tai yra ne tik mokytojai, ne tik mokiniai, ne tik tėvai. Iš tiesų, kai kalbamės su visais, mes kalbamės ir su aptarnaujančių personalų, ir su bibliotekininkė, ir su specialiaisiais pedagogais, specialiuo pedagogų logopedų. Ir netgi įtraukiame į tuos pokalbius, kartais norėdami sužinoti nuomonę ir požiūrių savivaldybės, mūsų Molėtų savivaldybės atstovus. Iš tiesų jau surinkę tam tikrus duomenis, sužinoja nuomonę visų bendruomenės narių, mes vėlgi kalbamės. Ir vėlgi tarėmės, kas mums yra, ar mes tikrai matome taip pat, kaip ir visi kiti bendruomenės nariai, mes mokytojai turiu galvoti. Na, ar mes taip pat žiūrime į procesus vykstančius mokykloje. Ir tarkim, įsivertinimo metu jau pradėdami, kai mes susikonkretiname kriterijus, vat, jeigu kalbėt apie rodiklio detalių aprašymą, iš tiesų jau susikonkretindami tas vadinamasias iliustracijas, gal paprasčiau, jau turime griebtis literatūros, skaityti, mokytis, žiūrėti, aiškintis, o kasgi mums yra, sakykime, tie žodžiai, kurie atsiranda detaliuosiuose aprašymuose. Ir šitai mes skaitydami, paskui diskutuodami, dalindamiesi
ką suvokiame, keliame mokytojų kvalifikaciją. Mokytojas mokosi, vaikas mato, kad mokytojas mokosi, gal ir jam reikia mokytis. Jeigu jau mokytojas mokosi, tai jau vaikui tikrai reikia. Na, o iš tiesų, kaip vienas filosofas yra pasakęs, kad šiais laikais jei turime bėgti tam, kad stovėtume vietoje, bet jeigu norime mes neatsilikti nuo laikmečio, tai turim labai smarkiai bėgti. Tai va, mokytojai ir kelia savo kvalifikaciją, mokosi, gerina procesus pamokoje, taip gerėja ir visos mokyklos veiklos kokybė. Aš atsiprašau, esu kažkada sakiusi ir man atrodo mūsų kokybės klubo konferencijoje mažojoje kalbėjusi apie tai, kad įsivertinimas dar yra viena kvalifikacijos forma, kuri nereikalauja nei pinigų, nei išvykimo kitur, o būtent... Tai šitą jūs parašėte rekomendacijas, kalbėjot ir staiga taps dokumentu, taip kad, aišku, bet Irina, tai aš noriu užduoti tokį provokacinį klausimą. Jūs esate puiki anglų kalbos mokytoja, turite gerą krūvį, kas jūs čia į šitą galerą patraukė? Įsivertinimas, nuo kurio visi, kuo toliau, mokytojai, ypatingai, na ką jau vadovai, tai jiems jau reikia. Na taip, švietimo įstatymas. Taip, o štai dabar Irina ir tampa konsultantė, ir važinėja po Lietuvą, ir visai ne apie anglų kalbą kalba, o apie įsivertinimą, apie rodiklius, apie duomenis, apie lenteles, Excelius. Gal man reikia pasakyti, kadangi aš esu įsivertinimo komandos tą vadovę grupės, tai būtent šitie nariai turi turėti būtent tą kompetenciją, tyriamosios veiklos kompetenciją. Irinos dėka mes irgi dirbame, tai yra mūsų komandos varomoji jėga, jinai puikiai geba ir problemą formuluoti, ir duomenis analizuoti, būtent va, turi tą Dievo dovana tą kompetenciją. Bet ji yra ugdoma ir toliau, aišku, ir jai tas patinka. Bet tu dalyte dabar atsakydama kalbė apie tai, kad vat, Irina duomenis turi tokius, kurie mūsų komandai labai duomenis ugdosi. Išmoko, bet duomenis yra išmokos, iš tiesų. Laima klausė, kas nešė tavei tą galėtą? Tai buvo jau labai seniai. Nebegalite išėti. Jau dabar jau prieš 13 metų, tai aš jau tikrai nepasakysiu, kas ten mane atnešė tuo metu. Ne, tiesiog buvo įdomu, kas tas įsivertinimas. Tai va, čia pirminiai smalsumas, o kaip tas įsivertinimas mokyklos, kaip pamatuoti, kaip galų gale pamokoj, kaip tą vaiko paaugimą pamatuoti. Ir va tas, va, matyt, tas smalsumas, iš tiesų smalsumas atvedė į tą įsivertinimą. Tai čia buvo pradžia, o po to, kuo toliau į mišką, tuo daugiau medžių ir tada jau darosi dar įdomiau. Bet Dalia sako, kad įsivertinimo grupėje tikrai turi būti žmonės labai gerai suprantantys, kaip su tais duomenimis, kurie kaip lavina užgriūna, reikia tvarkytis. Na ir iš tikrųjų, Irina patvirtino jau čia jūsų kolegės, kad turite ir jūs pati tai deklaruojat. Bet žinot, pavyzdžiui, ir mokytojas metodininkas, taip yra parašyta net ir tam tikrame dokumente, kad jis turi turėti analitinius gebėjimus, mokėti analizuoti, tyrimoje veiklą atlikti. Ar tikrai tai pasiekiama visiems? Ir Irina man lyg ir atsakė iš tą klausimą, kad šitos kompetencijos yra įgyjamos. Taip. Jos nėra staiga, kad aš čia mokėsiu viską padaryti. Ne, įgyjamos, iš tiesų įgyjamos, nes vis tiek ir, sakykim, vat, mūsų įsivertinimas, Vilė jau minėjo, kad mes ir komandomis mokėmės ir skaitėme literatūrą ir tas mūsų nuolatinis mokymasis mokykloje jau irgi duoda tau to tokio pagrindo, ant ko tu gali atsistoti ir kuo gali pasiremti. Tu mokaisi, visą laiką mokaisi, jau mokosi mūsų visi mokytojai mokykloje. Iš tiesų mes mokomės ne tik mokytojai, mokosi ir tėvai. Tarkim, kai mes užduodame klausimus mūsų tėvams klausimynuose ir kai jie juos atsako, mes suformuluojame įdedam tokių klausimų, kurie pasufleruoja, ko mes iš jų tikimės, ko mes tikimės iš tėvų, kokio,
kokius santykius su vaikais iš jų tikimės. Kokių... Profesionaliai kūrėte klausimynus. Ir iš tiesų, tėvai apmasto santyki, gal kažkaip kitaip dar galime bendrauti, gal aš dar kažko nepadariau, gal, o kodėl aš čia turėčiau dabar, kodėl čia toks klausimas, nu tai aš turėjau pagalvoti, kodėl manęs šito klausė. Iš tiesų, visa tai gerina mokinių ugdymasi, mokinių augimą, brandos kėlimą, vėl tą patį brandą, nes daug dalykųgi dar vaikas ir už mokyklos ribų įgyja. Na, kaip sakiau, aha, apie pažangą jis žadėjau pasakyti. Vienas pavyzdys yra toks, kad prieš keletą metų mes mokykloje mokytojai ilgai diskutavome, kas mums yra mokinio asmeninė pažanga. Tai iš tiesų supratome, kad tai ne tik akademiniai pasiekimai, ne tik akademiniai rezultatai, bet tai yra ir įvairios kompetencijos, jo bendravimas su kitais, su klasės draugais, su suaugusiais, jo įsipareigojimas klasėje, mokykloje, jo, sakykime, sveikos gyvensenos laikymasis. Tai iš tiesų kiekvienam vaikui svarbi yra asmeninė higiena ir ten jo elgesys. Ir tada įsivertinimo grupei pasiūlius ir darbo grupė, buvo sukurta darbo grupė, kuri sukūrė asmeninio tobulėjimo planą. Vaikui. Ir vaikas pildė. Va dabar aš norėsiu akademiniai pasiekimai ten, tarkim, anglų kalbos turėti 7. O kągi aš darysiu, kad turėčiau 7? Papildomai skaitysiu ten literatūrą, mokysiu dar daugiau žodžių, dar kažką. Ką darysiu, kad mano sveika gyvensena, tarkim, sveikos gyvensenos kompetencija pagerėtų? Vėl aš ten kažką... Oi, gražių buvo parašyta. Buvo gražių. Vėl elgesio, sakykim, vėl. Galbūt stengsiuos, na... Kitaip elgtis. Su mergaitėmis gražiau, gal netampysiu už kasų, jau kažkaip kitaip jas pakybinsiu. Na tai va, iš tiesų, čia jau vaikas pats paskui fiksuodavo, aptardavo su tėvais, tėvų susirinkimuose, aptardavo su klasės vadovu, žodžiu, tai buvo anksčiau. Jie ne tik užsirašydavo, bet ir reflektuodavo. Taip, reflektuodavo. Pažiūrėdavo, kaip taip sekasi. Dabar, sakykime, jau šiemet atsirado asmeninės pažangos lapai, kur mokiniai stebi jau ir fiksuoja savo akademinę asmeninę pažangą, analizuoja kitas veiklas atliekamas mokykloje ir už mokyklos ribų. Jau vėlgi jie dabar dar rašo, stebi, pildo, o po to jau jie, tarkim, kažkuriuo metu susėsim, jau klasės vadovai, tėvai ir vėl analizuosim, kiek čia mes ko pasiekėm. Dar vienas dalykas, kuris išryškėjo, vat, sakykim, ką mes mokykloje darome gerai, nes iš tiesų, kodėl mums tai svarbu, nes įsivertinimas padeda gauti, kad kai kurie dalykai ir iš tėvų gaunami dalykai yra gerai, mes gerai darom. Ir tas gerai tai yra neišardomo trikampio susirinkimai, tėvų susirinkimai, tėvų, mokytojo, vaiko individualūs pokalbiai, kurių metu iš tikrųjų gaunami labai tikslingi asmeniški taip patarimai tėvams, taip, ir vaikui, ką reikėtų daryti, kažkokie įsipareigojimai prisimami, susitarimai su tėvais, ką su vaikais, ką vaikas turėtų daryti, kad, sakykime, jo pažanga gerėtų. Na ir aišku, kad visiems mokyklos sprendimams, priimamiems sprendimams įsivertinimas duoda patikimų duomenų, nes duomenys tikriname, kaip koreliuoja keliuose šaltiniuose, ne iš vieno šaltinio. Labai mums čia padėjo daktaras Albinas Kalvaitis, kurio knygą mes studijavom, Auditas ar skauda, ir jo vesti mokymai mūsų rajone, kur iš tikrųjų atvėrė akis, nes iki to mes dažniausiai naudodavomės popieriniais klausimynais, klausėme daug ir apie viską, ir po to nežinojom, ką daryti. Ir iš tikrųjų supratome, kad duomenys reikia rinkti tik tai tikslingai, tuos, kurių mums reikia, neapsikrauti. Ir atsirado tokie metodai, duomenų rinkimo metodai, kaip interviu, dokumento analizė, diskusija. Labai įsivertinimas padėjo išmokti stebėjimo, pasirinkti stebėjimo protokolą, išmoko atlikti kontent analizę
Ir mes labai daug sužinojome iš ketvirtokų rašinėlio, lik sveika pradinė, kai jie rašo tiesiog rašinėlį, o po to atlieki content analizę. Na ir tiesiog akcentuoju, mūsų mokyklos neįsivaizduoju be įsivertinimo. Tai yra mokyklos kultūros dalis, iš tiesų jau tikrai kultūra. Aš labai norėdavau, kad mūsų mokykloje neliktų pamokų 45 minučių, kad būtų galimybė iš tikrųjų daryti pertrauką tada, kada reikia vaikui, kad vaikas galėtų ilgiau sėdėti prie tam tikrų dalykų, kurių jis šiuo metu suinteresuotas, ir kad liktų laiko įsivertinimui, nes apie tai kalba gera mokykla. Ir mokytojai labai bijojo, ką jūs čia dabar direktorė, tai ką, nebeliks skambučio, dabar kaip tos pamokos grius ir virs. Ir žinot, užpereitais metais mes išdrįsom intensyvinti pamokas. Atsirado dvi, trys pamokos iš eilės. Skambutis tiem vaikams netrukdo, jie daro pertrauką tada, kada reikia. Bet kiek lieka laiko, nesiblaškoma. Nebėgama po 45 minučių. Va čia atėjo ko gero iš darbo grupės, kaip mes kalbėjome ne apie tvarkaraščius, o apie veiklaraščius. Ir dalis mokytojų labai džiaugiasi. Ir vaikai džiaugiasi su intensyvintom pamokomis, kadangi tą dieną turi mažiau tų pamokų, gali labiau įsigilinti, o ne šokinėti va taip nuo vieno dalyko prie kito. Pavaduotojai tuos veiklaraščius reikėjo padaryti, ko gero. Prašė, jie nedėkit, pavyzdžiui, vieną dieną, kad būtų vien lietuvių ir matematika. Vis dėlto, jeigu labai, labai sunku, sakė. Jeigu įdedam ten intensyviai tris pamokas lietuvių kalbos, tai jau kad būtų kita, jau sakykime, kokia tai lengvesnė dailė, kad įsimaišytų dar. Kitokios dar veiklos, matematika, bet jau tokių... Kitokio pobūdžio veiklos. Taip, kitokio pobūdžio. Pramaišiui, taip sakai. Taip, ir visą laiką ir yra pagal metodiką, bet vis dėlto jau didelių tokių sudvejinimų nereikia. No. Atsižvelgiam ir į vaikų gyvenimus. Nu, Dalia, tai ilgametė įsivertinimo grupės vadovė, ji yra pavaduotoja ir šiuo atveju. Tai ko gero, puikiai konsoliduoja veiklas mokykloje, kadangi pavaduotoja, tai yra ir planai, planavimai įvairūs ir kad kartu įsivertinimas, kaip sekasi tai daryti. Tai kaip atliekam įsivertinimą, tai čia sėdi kartu ir įsivertinimo grupės narės ir direktorė yra. Grupės narė ir Irina grupės narė, aišku, nenukrypstame nuo metodikos ir atliekame pagal dabartinę bendrojo lavinimo mokyklos metodiką 2009 metų. Naudojamės šveicarų praktiką 9 žingsniais ir... Išėkės online. Taip, o jau šiemet, aišku, atliksime pagal atnaujintas rekomendacijas, kur jau pradėjom truputį jau planuoti veiklą įsivertinimo grupę ir ten yra jau 5 vertinimo proceso etapai pasirengimo, jau dabar esam šitame etape pasirengimo, toliau įsivertinimo koncepcijos kūrimo, tyrimo metodikos parengimo, įsivertinimo atlikimo ir atsiskaitimo ir formavimo. Tai naujieji etapai, jau iš karto lyg ir juos pristačiau. Apie grupę jau kalbėjom, kad labai svarbu būtent, kad grupės nariai turėtų tą tyriamosios veiklos kompetenciją ir Irina viena iš tenbuvių narių. Pasikeitė jau mūsų čia kelios grupės, turbūt mokytojų pabuvusi įsivertinimo grupėje mes turėtume mokykloje jau virš 10, virš pusės kolektyvo narių buvo įsivertinimo grupės nariai. Dabar apie 6 metus mes jau tą patį grupę šiemet nauja mokytoja pas mus atėjo. Apie platų auditą buvo šiek tiek gal čia paminėta Vilės, kad jau jo 5 metus neatliekame, nes problemos, kurią ketiname spręsti, susitarėme išdiskutuodami su mokytojais ir ne vieneri metai jau mes analizuojame ne veiklos rytę ar temą, bet problemai spręsti tiesiog rodiklių krepšelį renkamės. Ir po kiekvieno etapo jau čia grįžtų į etapus rezultatus irgi pristatome, išdiskutuojame su mokytojais. Tai būtų ar problemos pagrindimas, išgryninam tikslą,
tyriamų rodiklių krepšelį, kaip sakiau, pristatome, susitarėme dėl įsivertinimo laiko, iliustracijas konkretiname ir jas konkretiname būtent pagal savo mokyklos. Taip, ir siekiamybė, ir galimybės, ir kontekstą. O kaip jūs tas iliustracijas kuriate? Vienas iš sunkiausių dalykų mokykloms aptarti arba susikalbėti, susitarti, susikonkretizuoti tuos, na, sakykime, šiuo atveju paaiškinimus, praėjusių rodiklių ten išplėsti, reiškia tą matmenį rodiklio. Kaip jums tai pavyksta padaryti? Vis dėlto tai yra ir literatūros skaitimas, ir metodinės literatūros skaitimas, ir į savo mokyklos kontekstą atsižvelgimas. Ir rašome siekiamybę, kaip seniau sakėm, ketvirto lygio siekiamybę, to, ko mes norim, siekiam, laukiam, kas mums yra svarbu. Ir tikim, taip, lūkesčiai, kad galim. Taip, tikim. Žodžiu, per iliustracijas jūs galite, per jų parašymus galite kelti kvalifikaciją, net važiuoti niekur nereikia į kokį nors mokymą, nes mokotės iš to, ką jūs skaitote, kaip susitarėte, kaip ir gyvenime taip pasitvirtinate, reiškia atlikdami įsivertinimą. Ir taip pat naudojam, kaip ir Irina sakė, įvairius instrumentus ir atliekam dokumentų analizę. Būtent daug dokumentų, tai ir pažangumas, standartizuotų testų, olimpiadų, konkursų rezultatai. Vėlgi pamėgom interviu, kadangi turim tokių vienetinių specialistų, kaip sveikatos priežiūros specialistas, specialusis pedagogas, socialinis pedagogas. Taip pat ir seniūno paklausėm, jeigu mums rūpimas klausimas, į atsakyti buvusius abiturientus interviu ėmėme praėjusiais mokslo metais. Diskusijas, aišku, daugiausia tai su mokytojais. Atliekam kontent analizę, Irina sakė, čia ne vien pradinukų, bet ir vyresnių, 5-6 klasės mokinių. Žiūrėkite, tuos kontent analizės tekstus, taigi lituanistai gali įvertinti kaip rašto darbą, taip, integruoti taip, ūkdymą taip, ir, taip, ir įsivertinimą. Ir kaip rašto darbą. Ir taip pat ir interviu gali taip, būti taip, kaip taip. Rezultatas mokinio mokymosi, bet kartu jūs gaunate ir medžiagą. Na ir gražu žiūrėti kontent analizės protokolus visokiam spalvom. Ir paskui, kai jie atsigula, subraukyta ta pats rašto darbas, čia žaliai ta mintis, raudonai ta, čia ieškojau to. Paskui į protokolą tą suguldo ir paverčia statistiniais duomenimis. Taip, sunkus darbas. Bet jis duoda iš tikrųjų labai, kaip čia, jeigu vaikas atsakydamas į klausimyną, dar gali pagalvoti, kad reikia atsakyti gražiau, čia mat klausia, teisingiau gal, o čia formuluoji rašto darbą ir jis nežino, kad iš jo bus paimama informacija kurią mes panaudosim. To mokė mus daktaras Kalvaitis. Ir jo knygoje tai yra, taip, jūs paminėjote. Taip, aprašyta, galima išmokti. Taip, reikia tai tik reikia tą daryti, jeigu tau įdomu susirinkti iš tikrųjų objektyvę informaciją. Kontent analizę galima daryti nebūtinai popieriniam variante, juk dabar galima taip, spalvoti, galima dabar sudėlioti visą, išrinkti, ištraukti, susidėti taip. Į atskirus klasterius tuos visus taip. Spalvotus. Taip. Kiek kartų pasikartoja tas žodis, tiesiog skaičiuoja. O vaikai rašto darbą atsiunčia elektroniniu paštu, žiūrėkit kokie, kaip modernu. Taip, ir yra, taigi aš taip ir tai. Na, jeigu mes rašom laišką elektroninį, tai kaip kitaip jį parašyti, tik tai siūs turi mokytojai. Tai dabar vienas iš paskutiniųjų klausimų jūsų komandai. Provokacijos. Nuo rydienos nebereikia įsivertinimo, atšaukė. Apsidžiaugia, kaip gyvenate, ar nelabai apsidžiaugia, ar panašiai. Nes aš paklausiu tą klausimą neatsitiktinai, jūs puikiai pažįstate IKES konsultantų šveicarų metodiką, po kiekvienu etapu jie rašo tokį klausimą, kas būtų, jeigu šito nedarytumėte. Tai dabar jums panašus klausimas, kas būtų, jeigu nereikėtų to daryti, nereglamentuotų teisės aktai, nebūtų 37 straipsnio įstatyme, VŠS strategijoje antro tikslo. Manau, kad vyktų. Pas jūs. Aš galvoju, kad mes tą įsivertinimą tikrai vykdytumėm, nes jis nebėra įsivertinimas dėl įsivertinimo. O kaip tada planuoti veiklą mokyklos? Kaip
ūkdymo. Aš tai prašau, mokytoja kalba, kaip planuoti veiklą mokyklos, net ne direktorė. Nes viską darome komandomis ir direktorė, tik tai mūsų kviečia, paskui mes jau planuojame visi kartu. Ne, net ir planavimas nevyksta komandomis. Įsivertinimo grupė po kiekvieno etapo ateina mokytojams ir sako, va štai gavom tai, ką jums sako, diskutuokim, ką sako. Gerai, susivienodinom tą jau žiūrėjimą, o va dabar štai siūlom tokias išvadas. Ar jos jums priimtinos tos išvadas? Ar mes gerai supratom duomenis? Taip, ar tai iš tikrųjų yra? Toliau, birželio mėnesį, vieną dieną mes visą mokytojų bendruomenę skiriam veiklų planavimui. Tai ne darbo grupės suplanuoti mokyklos ir kiekvieno mokytojo veiklą. Juk tu tą turėsi daryti. Mhm. Tai jeigu tu priimsi tą sprendimą, vadinasi, jis jau tavo tampa savastim. Ai, ten darbo grupė va kažką nuleido, šiemet mes dabar darysim 10 integruotų dienų. Nu, darykite, jeigu jums jau taip rūpi, sugalvojo. Bet kai jie pritarė patys, kad įmanoma tai padaryti, tada iš tikrųjų įmanoma tą daryti. Na va, tai mes dabar, žodžiu, na kągi, supratau, kad jau jūs iš šito kelio nebe... Neišmušiu, čia mušk nemušęs, bet aš supratau ir kitą dalyką, kodėl Vilniaus mokyklos ieško darbuotojų, jeigu reikia kaimo mokyklose. Todėl, kad ten yra auginamos kompetencijos. Neišleiskit savo darbuotojų, neišleiskit taip paprastai. O dabar liko laikas tam, kad atsakyčiau į daugybę klausimų, arba kartu mes atsakytumėm. Pirmas klausimas, jau jūs gal ir išgirdot atsakymą, nuo kada galima pradėti taikyti įsivertinimo rodiklius. Tai nuo vakar galima pradėti, todėl kad švietimo įstatymo 37 straipsnis sako, 5 punktas, jog mokyklos įvertinimo metodiką pasirinka mokyklos taryba. Na, ten kalbama dar ir apie atsiskaitimo dalykus ir sprendimą, ką tobulinti. Bet kad mokyklos jaustųsi drąsiai, tai noriu pasakyti, kad šiandien yra džiugi diena mums, nes ryte buvome priimti ministrės ir jie iš tikrųjų pasakė, kad geros mokyklos koncepcija, įsivertinimo rodikliai ir metodika turėtų būti tuoj pat nedelsiant tvirtinami ir teisinis variantas jau yra parengtas ir pateiktas teisės skyriui. Aš manau, kad šiais metais, na gal ir nesulauksim kalėdų ir mes jau turėsime dokumentus. Dabar kiti klausimai yra susijęs su IKES online sistema, kur žmonės norėtų, kad IKES online sistemoje būtų plačio įsivertinimo instrumentai pagal jau atnaujintą metodiką. Aš manau, kad jie tikrai bus. Norėčiau atkreipti dėmesį į tai, kad rekomendacijose yra parengtas priedas, kaip naudotis dabar esamais instrumentais esančiais IKES online metodikoje ir kaip prie kiekvienos ryties juos atvilė, kaip tik įsitraukė tą dokumentą. Ir šitas dokumentas yra mūsų tinklalapyje, reikėtų tik tai nueiti į rekomendacijas ir ten jūs rastumėte, bet čia ne plačiojo, bet va štai Molėtų Giedraičių gimnazijos patirtis sako, kad plačiojo jie netgi apskritai jau nebedaro. Na, mokyklos gali daryti platųjį ir geriausia būtų jį daryti prisirišant prie strateginio plano ciklo, kad galėtum apžvelgti taip viską iš to strateginės, kaip pavyko, ką vertina žmonės, net ir tada strateginiams tikslams būtų aiškiau apsibrėžti plačiojo įsivertinimo rezultatus. Toliau dėl cikliškumo. Mokyklos vadyba ir ugdymo procesas išgyvena tokį dvejopą dalyką. Mokslo metai yra vienas ciklas, kalendoriniai metai yra vadybinis ciklas. Ir va šitie susitarimai yra pakankamai tokie painūs. Todėl, kad mokyklos direktoriai tam tikras ataskaitas savo savininkui teikia kalendorinių metų pabaigoje. Kitos mokyklos vis tik tai dirba susiję savo darbo ritmą su mokslo metais. Na, kitaip tariant, čia gamybinis ciklas, jeigu jau iš verslo paimsime. Čia, žinoma, yra tikrai susitarimo dalykai. Jie nėra lengvi, nes kiti teisės aktai reglamentuoja tam tikrus dalykus. Bet įsivertinimo procesai, na, aš atsakyčiau taip, kaip kam lengviau. Klausimas buvo taip, kaip geriau daryti įsivertinimą, kaip kiti daro, na tai jūs kaip darote, pavyzdžiui?
Ar mokslo metais? Mes darbo mokslo metais. Mokslo metais. Gamybiniai. Na taip, todėl, kad mokslo ugdymo plano uždaviniai, tikslai, mokytojų planavimas vyksta mokslo metais. Ir mes kažkada tai irgi esame paklausę mokyklų, tiesa senokai, prieš kokius 5 metus, tai maždaug per pusę. Pusė mokyklų tebe planuoja mokslo metams, kaip ir jūs, o kiti planuoja kalendoriniams ir tai yra susitarimas su savivaldybe. Savivaldybės specialistams ir tarybai galbūt paprasčiau priderinti. Na, žinot, mes jau klausom, kas paprasčiau aukščiau stovintiems, bet čia irgi reikia tam tikrų susitarimų ir atsižvelgimo į mokyklos veiklos specifiką ir cikliškumą. Tai aš patarčiau tik tai tie, kad reikėtų tartis, na, o jeigu jau susitarti taip greitai nepavyksta, tada bandyti ieškoti savo optimaliausio varianto. Apie naujuosius jau pasakiau. Metodinės rekomendacijos, kuriuose bus, kaip ir senesniuose, prašyti rodiklių paaiškinimą ir taip toliau. Gruodžio 15 dieną kokybės siekiančių mokyklų klubas, apie kurį jūs minėjote, mums talkins tokiame labai svarbiame darbe. Mes per 1,5 metų žadame pilotuoti arba išbandyti atnaujintus rodiklius. Na, maždaug 20 iki 20 mokyklų ir pasikvietėm patalkinti kokybės siekiančių mokyklų klubą, tam tikrą asociaciją mokyklų, kuriems įdomus įsivertinimas, jį labai gražiai savo veiklą vykdo, tiesa, galbūt trūksta to viešumo, kaip ir mums visiems. Ir rekomendacijas išleisime baigiantis 16 metams. Šitas klausimas galbūt mums visiems, mums visoms. Mažoje mokykloje gal lengviau dirbti lanksčiau, didesnis iššūkis kaip tik dideliai mokyklai. Kaip jums atrodo, ar tikrai? Na, jūs aišku kalbėsite iš mažos mokyklos pozicijų, kad jūs galite lanksčiai dirbti. O aš kažkaip tai kaip tik galvoju, kad mažai mokyklai tų galimybių ir sąlygų nėra labai jau taip apščiai. Ir mokytojų pasitelkimas dėl jų antraeilių pareigų atvažiavimo, išvažiavimo ir mokinių skaičius nėra labai didelis. Štai jūs pasakėte, 5-6 jau jungtinė klasė. Tai, o didelėje mokykloje daug pajėgų, daug mokytojų. Čia yra didesnis iššūkis didelėje mokyklai vadybai. Taip. Taip, čia jau didelis iššūkis, bet mūsų vadybininkai, tikiuosi, didelėse mokyklose yra stiprus. Ir su tuo susitvarko, kaip ir jūs su visais iššūkiais, nors jūsgi nežadėjot lengvo kelio, nei didelį, nei mažai mokyklai. Nei mažai, bet didelį mokyklai imtis labai gera. Va, na, o jūs jau turite siekti, taip, bet mažai, jeigu jūs beveik iš visų gaunate, tai jūs ir juolab, kad jūs ne tik apklausas vykdote, bet ir stebėjimas, ir kontent analizė, ir kiti interviu, kurie susijęmi dar su ugdymo proceso rezultatyvais tokiais galutiniais visiems pasiekimais, tai yra labai puiku, taip kad dėl patikimumo tai ir didelė ar mažas. Manau, kad čia visai su įsivertinimu mokyklos dydis nesiejamas, neturi jokios reikšmės. Čia sieja, aš girdžiu šitame klausime tam tikrus vadybinius aspektus. Kaip manote, kiek daug apie geros mokyklos koncepciją ir įsivertinimą supranta būsimieji mokytojai ateinantis kitą rudenį į mokyklas? Na, aš galiu pasakyti, bet pasirašiau ir norėčiau dabar jau aiškiai visiems pasakyti, kad įsivertinimo atnaujintus rodiklius ir rekomendacijas kūrė Lietuvos edukologijos universiteto daktarė Dalia Surbotaitė, jinai buvo ir grupės vadovė, tai ji jau yra grupės vadovė ir manau, kad na, tam tikrą klimatą toje ugdymo įstaigoje jinai tikrai gali kurti per ir savo katedrą, ir fakultetą, ir panašiai. Antrasis labai svarbus žmogus mūsų komandoje buvo daktarė Viktorija Sičiūnienė, edukologijos universitetas. Mes turėjome iš Šiaulių universiteto daktarę Jūratę Valuckienę ir jos kolegą Sigitą Balčiūną, Riomerio universitetas, daktarė Jolanta Navickaitė, daktarė Gražina Čiuladienė, na, jau prieš jų sėdinti Vilė Petkūnė, praktikė, ir aš būtinai norėčiau paminėti abiejose koncepcijose ypatingai svarų indėlį
įdėjusią daktarę Vaivą Vaicekauskienę. Su apgailestavimu sakom, kad ji jau paliko mus, paliko mūsų žemę, bet jos indėlis labai, labai prasmingas čia. Patarimai, jos pasakymas, kad Lietuva turi išrasti savo mokyklą. Va štai tas jos naujas žodis, kad reiškia ne tik surasti, pamatyti, bet tiesiog kaip išradimą padaryti savo sąlygose, savo kontekste, su savo mokytojais, mokiniais. Mūsų išradimas yra Lietuvos mūsų gera mokykla. Gera Lietuvos mokykla. Ir dar vienas klausimas, kada iki sistema galės naudotis lopšeliai darželiai. Labai smagu, kad toks klausimas kyla. Profesinė mokyklom teikiančiom bendrai ugdymame jau yra duoti prisijungimai. Lopšeliai darželiai dar yra neformalus išvietimas ir mums tiesiog reikia pajėgų tam praplėtimo iki sistemos. Manau, kad galės naudotis ir greitų laikų. Kada? Sunku man dar pasakyti, aš manau, kad galbūt talkins šitoje vietoje ir naujas europinių projektų etapas ir mums reikės įkės online sistemą padėti mokykloms sudėti klausimynus, peržiūrėti, kad mokykloms būtų mažiau darbo kuriantis klausimynus, nors ten labai lengva tai padaryti, bet tam tikrų kompetencijų vis tiek reikia, kad galėtum na, tą teiginį. Bet aš pastebėjau vienoje kitoje atveju, kuomet mokyklos leido pasižiūrėti jų, nes mes negalime matyti mokyklų baigtų apklausų. Tai ne visada yra teisingai formuluojami teiginiai. Negali būti neiginio, turi būti teiginys. Na, tarkime, mūsų mokiniai drausmingai elgiasi net ir tada, kai nemato mokytojai. Na, o šitas teiginys dėja, jis nėra prie aukščiausių verčių, netgi priešingai, tai mes kalbam tada apie tai, kaip su tų kompetencijų ugdymo ir panašiai. Tai aš matau, kad mūsų laikas baigėsi ir man atrodo, kad aš visus klausimus kartu su jūsų pagalba esu aptarusi. Va čia kalbama dar viename klausime, kur kalbama, kada išleistos bus metodinės rekomendacijos ir su ketvirto ir antro lygio prašymės. Tai naujųjų rekomendacijų esmė yra ta, kad ten nėra lygių. Vat Vilija gali paaiškinti, kodėl ir kaip tai palengvina mokyklom rezultatus pristatyti. Pirmoji ta audito metodika iš tikrųjų bandė labai sudėlioti į keturis lygius. Į aukščiausią, ketvirtąjį, tada trečiąjį, antrąjį ir pirmąjį. Žinoma, ne viena mokykla nekūrė iliustracijų pirmajam lygiui, o kūrė antro ir ketvirto lygio. Nu, taip metodika sakė. Taip siūlė metodika. Bet mes praktiškai dirbdamos pamatėm, na gerai, lyg mes atlikom įsivertinimą, surinkom duomenis ir atitinka mūsų trečią lygį. Kas iš to? Ar tai gerai mokyklai, ar tai blogai? Ką dabar su tuo trečiu lygiu daryti? Ir bedirbant mes suvokėm, na, priskyrimas gauto rezultato lygiui mums nieko nesako. Mums yra daug svarbiau, kur mes einam, ko mes siekiam, kas mūsų mokyklai dabar bus kokybė. Ir mes detalizuojam tą rodiklį įvardindami. Kaip pavyzdį galiu pasakyti, va štai standartizuoti testai. Džiaugiamės gerais jų rezultatais, ne vieno nepatenkinamo lygio, bet trečdalis vaikų ten matematikos turi tik patenkinamą. Gerai tai mums ar blogai? Ir mes sakom, blogai, mums reikia pasiekti, kad šitų vaikų matematikos lygis būtų patenkinamas. Pagrindinis, nepatenkinamas. O istorijos mokytojas savo kelia net reikalavimą, aš net negaliu įsivaizduoti, kad nors vienas vaikas turėtų pagrindinį lygį, aš noriu siekti, kad visi vaikai istorijos mokytųsi aukščiausių lygių. Tai yra jos siekiamybė, tai yra jos noras. Įsivertinimo grupė diskutuoja, ar galim ir ką mokykla gali padaryti. Ir ar tie vaikai turi tą potencijos, kad ne tai, kad tos svarstyklės nebūtų nesubalansuotas. Ir tada sakai, labai puiku, nes daugiau negali iš tų vaikų spausti, nes jie mokykloje dar gyvena ir kitokį gyvenimą. Ne vien tik tai ruošiasi. Bet iš tų, kur gali, tai galima būtų juos paskatinti tą pažangą siekti. Iš tikrųjų, priskyrimas lygiui mokyklai nieko neduoda. Ir man atrodo, dalis įsivertinimo nuėjo į formalų jį planą, ta prasme, kad atlikom, priskyrėm lygiui ir kaip
Kas ir viskas? Ne, jeigu trečias lygis, viskas nieko, mes nieko nebedarom toliau. Daugiau nebereikia, jis pakankamai geras. O jeigu ketvirtas, tai... O, jeigu dar gavom ketvirtą lygį, tai nieko nereikia. Na ir ko jau čia mums negauti, jeigu patys save įsivertinti? Taip, va čia irgi... Čia yra pavojus. Yra pavojus labai, iš tikrųjų. Ir tą darai įsivertinimą ne dėl kažkokių ateinančių žmonių, kurie, vat, sakys, kaip puikiai čia viskas vyksta, o dėl savęs. Tik dėl savęs. Na tai... Dėl vardan vaiko. Vardan vaiko. Kągi, dėkojame tada visiems klausiusiems, žiūrėjusiems ir ypatingai dėkoju Giedraičių komandai. Aš sakau net ne mokyklos, nes iš jūsų pasisakymo supratau, kad visi Giedraičiai yra tiek pas jūs mokykloje, bene. Linkėdama gero sugrįžimo namuose ir mes susitiksime dabar jau kitoje laidoje, kai kalbėsime apie tai, nuo ko mes šiandien irgi užsiminėm, apie individualią vaiko pažangą ir mokyklos pažangą, vienas iš rodiklių. Rezultatų srityje yra tai ir mūsų anketos bus nagrinėjamos, kaip jas vertėtų pildyti, kaip skelbti savo pažangą, taip kaip sumasti nacionalinį mokyklų vertinimo agentūrą, bet tai nereiškia, kad tai yra absoliutu. Kiekviena mokykla gali galvoti apie pažangos skelbimo būdus, idėjas ir labai dėkojam mokykloms, kurios pildo tas mūsų anketas ir matome, kad mokyklos eina į pažangą. Ačiū labai visiems.